tenka kautis už Lietuvą. Nieko nėra geriau, kaip tik tai vilkėti tuos marškinėlius. Šarūnas Jasikevičius meta ir nepataiko. Nedaug trūko. Šarūnas Jasikevičius daro tai, ką darė Sidnėjaus olimpinėse žaidynėse. Aš jūs spėliu! Ašaro Šarūno Jasikevičiaus akise. Aš jaučiau, kad mes galim sukurti dar vieną stebuklą. Tai, kas atrodė neįmanoma, paverčia įmanoma. Geriausias treneris Šarūnas Jasikevičius.